Gerą vakarą lietuviško futbolo gerbėjai, Lietuvos studentų futbolo čempionatas. Sveikiname su jumis iš Uostamiesčio, iš Klaipėdos. Antrasis turas Klaipėdos universitetas prieš Vilniaus Tech. Tokios rungtynės jau visai netrukus. Štai taip, balionas iškabintas, bet visiškai suprantama, kad ir tie žaidėjai savo klubinėme sezone būtent kas į baudos aikštelę. Taip lengvai tuos kamuolius perima. Akinas. Vairuoja užkabintas kamuolys. Dar laukia ilga kelionė namo. Rakinas metas į kairę. Užmesti kamuolio komandos draugams nepavyko štai. Aišku, sezonas ilgas. Bus įdomu pasižiūrėti, kaip atrodys jau vėliau atsakomosios. Keltas kampinis 3-0. Tolimas smūgis. Gerai nesiskiria su kamoliu. Laukiame smūgio, jo kol kas nėra. Perdavimas kiek atgal. Sankevičius įvartis. Sunkutinis į baudos aikštelę. Perdavimas dešinėn. Keturi vienas, 38 minutė. Priekį pasileidžia Vilniaus Techas. Atliktas smūgis ir... Aitkus. Sikamolį į kairę. Ir štai taip, Fiodorovas. Gauna motivacijos iš trenerio. Lengvai apibėgtas varžovas ir šalia vart purtuoti. Jevičius paliko kamuolį komandos draugui. Smūgis Fiodorovas. Tas gerutis ten gynėsi prieš Fiodorovą. Užmestas kamuolys. Ir pagalbos iš komandos draugų. Oks! Ir įvartis. Vyko persimesti kamuolį, smūgis. Ojojo. Ir baigėsi rungtynės. 6-2 toks galutinis rezultatas. Klaipėdos universitetas apgynė savo namų tvirtovę. Šiandien nebuvo, sakysim, antram kėlinį labiau nesimatėsi, kad lengviau mums žaisti. Pirmą kėlinį pradėjom abipusiai vienodai. Įsimušom greitus tos įvarčius, vėliau dvi greitos kontratakos, įmušo du gražius įvartus varžovai, bet kaip ir pirmose varžybose, kurias laimėjom prieš VDU, tai iš komandos norėjosi, kad tą tempą iki pat, nuo pirmų minučių iki pat galo laikytų. Tai šios dienos rungtynėse irgi net leidom tų vadžių, kaip sakant. Ir ėjom iki pat galo. Norėjom pasižiūrėti į savo žaidėjus, ką jie gali po keitimo. Ir to pasekoje vyrai parodė savo charakterį, susimušom įvarčius ir pergalė. Ir girdėjosi jūsų balsas, spaudėt žaidėjus nuo pirmos iki paskutinės sekundės. Matot, šis sezonas yra to įdomus, kad mūsų komanda atjaunėjo labai. Ir norisi pasižiūrėti, kaip tie žaidėjai žaidžia. Ir kol žaidžiam namų aikštėj, namų sienos, norisi matyti, ką jie gali, kaip mes galim greit apsiginti, kaip mes galim greit išeiti kontratakas. Ir kai varžovas dar, sakysim, yra palankus ir galim tai bandyti ir daryti ir nebijot, kad suklydus kažkai stipriai mus nubaus, tai prie tokio rezultato norisi pasižiūrėti tų vaikinų galimybės. Tai aš manau, kad neblogai jaunimas įsitraukė,
norėtųsi, kad mažiau to vaikščiojimo aikštelė būtų, atiduotų daugiau jėgų, nes sezonas nėra toks trumpas. Turėjom daug pamokų praeituose sezonuose, kur atrodytų jau čempionų titulą turim ir bakšt ir pralaimim vienas varžybas ir antrą vietą. Tai norisi šiais metais, kad vaikinai nuo pirmo švilpuko pradėtų ir baigtų iki galutinio švilpuko. Ir tos pirmos vietos labai norisi. Taip, šiais metais neslėpiu, kad ir vaikinai neslėpia, kad norim. Ir rektorius labai stipriai šį sezoną mus palaiko ir pats universitetas. Džiaugiamės tuom ir siekiam to tikslo šiais metais, tai tikrai. Nu, matėt, koks vaizdas, matėt, kokios rungtynės. Gal ir gerai, kad atvažiuojam pirmas rungtynės į Klaipėdą, nes po to dar būna sunkiau atvažiuoti į tokias išvykas, susirink žmonės visą laiką, nes įsieka mum. Šį kartą turbūt irgi neišimtis, bet nu, žaidė vis tiek skirtingų lygio komandos, nėra ką čia slėpti ir rezultatas dėsningas. Kaip apie pačius sezono lūkesčius, tikslus kažkokio iškėlė universitetas, ko siekia? Mes nieko nekeliam, nieks neiškelta jokių tenai tikslų ar lūkesčių, žiūrėsim kaip seksis mums toliau, aišku, sakau, stengsimės priešintis visoms komandoms, mes nemanau, kad bus priešininkai, kurie bus už mūsų silpnesni, mes turėsim visą laiką stengtis įrodyti, tai matysim kaip gausis, bet nėra tokio, kad užsibrėžia kažkokį tikslą.